Kaip žinom, Bieliauskaitė nelabai moka susirasti berną, todėl ji nusprendė ateiti gyvą Tinderį ir išsiaiškinti, ar jai iš tikro pavyko rasti vaikiną. Aš Gerda ir aš labas ieškau Gerda. Sugar daddy. Ką? Sugar daddy. Ieškos medžio? Jinai ieško sugar tėčio. Ai, aš galvau medžio, kodėl girdėjau, kad jį medžio ieško. Medis, žiūrėk, tam žmogui, po šūnų. Čia ne medis, seni. Gerda. Tu tokia sweet, kad nuo tavęs susirgčiau cukralinį. Tipo, jinai saldė, o tai jis ragavęs jos yra, tipo. O tu jinai pra... Ką pasakė taip? Ja, ji prale... Ką? Būdai! Tu man primini mano būtą, aš labai tai noriu patvarkyti. Šitas geresnis. Jeigu šitą nepraleis, aš alt F4. Gerai, labai gerai. Labas, Gerda. Palap. Remia, teik biškiai. Šitas reperis? Turiu draugelį, gal nori šiaip apie pašniauti. Nepagaunu čia. Aš per jaunus. Labas, girdėjau, kad tu dainuoji. Tiesa? Nu. Tai gal norėtum šią naktį padainuoti su mano mikrofonu? Nes jis turi mikro... Microsoft. Tipo mikro peštukas jo. Seni, o mes ne per jauni šitą žiūrėt. Mm. Čia kažkokias fantazijas reklamuoja. O Tinderis nėra nuo 18. Maladies. Labas. Maladies. Gal tu omletas? Nes aš norėčiau savo kiaušinius. Čia net nejokinga. Omletas, nes norėčiau kiaušinius. Tavęs aplakt. Suplakt? Okay. Aha. Labas, Bielka. Aš norėčiau pradurt tau cielką. Kas? Aš per jaunus. Bent nepraleido, ką žinau. Labas, gal iškvies man baltą, man adresas tavo širdis šiam 9. Kaip tu praleidai tu šūdžius? Nu tie šūdus, sako tieba. Berda, Gėliauskaitė, kas tu esi tokia moteris? Aš ateičiau ir nukabinčiau moterį. Grinai, aš tau pasakyčiau, ar tu tarka, nes aš esu... Gal tu bulvę, nes norėčiau tą tarkuot, kur... Labas, Gerda, girdėjau, kad tavo klička yra Bielka. Tai atnešiau tau porą riešutų. Vat šitų. Ką? These nuts. Aš jam sublieka, kaip dėčiu per galvą. Jisai labai atrodo jau gavęs pliuchą. Draugą žengia, karočia. Pamašai, paski, kur čia sąsaja? Kur čia sąsaja? Nu, kur čia sąsaja? Bėl, kad yra poverė. Čia lenkiškai. Nu, dabar reiks pasižiūrėti, ar turit šaibų. Dar viena aukso kasėja. Gerai, kodėl, pavyzdžiui, paski Remiui, ne? Gal be iškrypeliškumų visų. Kokį iškrypelį? Pati tu iškrypelis. Kristoforas irgi buvo toks visai palaidūnas. Bet buvo taip. Bet jis čia jau nusiešnėka. Iš tikrųjų, jai tiesiog negražus tas bernas ir viskas. Jo, tiesiog, žino, mato, kad negražus ir jau, jeigu negražus, vadina, šaibų neturi. Bet ne taip veikia, liktai. Nežinau, aš tai pavyzdžiui, šaibų neturiu. Kai šaibų neturi, neturi ir grožio. Apie omletą. Nu tai, iškrypeliška. Taip. Aš iškrypeliška. Tai omletas, blemba, tu nevalgius gal? Galiu pasakyti, Gerda nemėgsti iškrypelių, mėgsti narkotikus. Čia nejakinga ir aš per jaunus. O jeigu iškrypelis, bet žiauri daug babkį turi. Nu, Remi, tą vietą, nes aš žinau, kad jis turi šaibų. Oh my gosh, tu taip... Wow. Supratom tai, kad Bielka yra blieka, ant bliekos jai reikia šaibų tik tai. Ar tu išėjimas, nes aš galiu įeit per antrą galą?